in every playoff series, first game is very important. But on the other hand, that's mean nothing. It's only 1-0 and we still have win one more game. I'm not quite satisfied with our game in defense, but Pieno is opponent. They have a lot of weapons and it's very tough to keep them on 75-80 points. Pirmas rungtynės visai labai svarbios ir sudėtingos, mes laimėjome, bet tai nieko nereiškia, nes reikia nugalėti ir Pasvalyje, nesu treneris nėra patenkintas savo auklėdinių gynybą, bet taip pat pažymėjo, kad Pasvalio komanda turi daug ginklų polime ir ją sunku išlaikyti tie 75-80 taškų. I don't know, it's the best game in LKL, I didn't follow before, but it's very, very good game. Vale played in last, I don't know how long he played very, very well, and I can say that he's one of our key players. Trenerio buvo paklausti apie Valinsko pasirodymą, jis sako, kad Paulius jau kurį laiką žaidžia labai gerai ir jis yra vienas svarbiausių komandos žaidėjų. Na ką, pralaimėjom rungtynės, pirmą mačą, labai liūdina prasta pradžia, tiek pirmo, tiek trečio kelnio. O daugiau, turbūt, Lietkabeliui niekom nenusileidom. Kamuolius polime laimėjom, rezultatyvių daugiau, klaidų mažiau, perėmėm daugiau. Viskas kaip ir neblogai, skyrus pataikymo procentas. Nu, fantastiškai pataikė tritaškius Lietkabelis, tai sveikinam su pergalė, lieka ruošti sekančiam rungtynėm. Tai, o kodėl Lietkabeliui nepavyko, nes kažką treneriai keičia, sudėti keičia, ieško skirtingų žaidimo variantų, tai mes keitėm, atsitiesėm rungtynės, šiek tiek aplyginom, įsivežėm į priekį, paskui kelios klaidos, jie kažką pakeitė, kitus derinius pradeda žaisti, kitokie, ieško kitur vadinamo stipriosios pusės savo ir jie padarė atkarpą. Vėlgi mes atrodo grįžom, bet labai vėl trečias kelinys prastas buvo vėl. Vėl pradžia pati labai, labai ilgai kol pagavom ritmą, paskui atrodo pagavom, bet jau vėlų. A jūs matėt, kokius tritaškius įmėt? Nu, tai mano atsakomybė. Jeigu įmeta varžovai, yra mano atsakomybė. Tai kelis tritaškius metė laisvus, nu kiti, nu, sunkus metimai, tai iš tikrųjų matėm dabar, jis kiekvienas rungtynės įmeta po paskutinom sekundėm atšokdamas, nematydamas krepšio. Tai čia iš tikrųjų parodo aukštą lygį žaidėjo, nes nu, sunku tokius sumes metimus.